Iki šiandienos lygio apžvelgsime tokį Bosch kampinį šlifuoklį ir pasižiūrėsime, ką mes turime dėžėje ir kaip jis atrodo. Na ir ką iš jų galima apžvelgti, kas yra dėžėje, tai iš karto pasakau, kad šitas šlifuoklis kampinis yra be batareikos, kadangi mes prieš tai pirkome suktuvą ir ten yra dvi batareikos, tai trim įrankiam dviejų batareikų, manau, pilnai užteks, tikrai turėtumėm įsilaviruoti. Tai vėlgi nėra pati naujausia versija, bet prieš paskutinę versiją, būtent šito šlifuoklio GWS 18 voltų ir 7, tai yra būtent plonesnė versija, plonesnė, ta prasme, ilgesnė ir plonesnė. Tai vėlgi kainos išpardavimas, tai kainai originaliai kainuoja virš 100 svarų, šį kartą mes nupirkome batareikas už 80 ir šį kartą pirkom iš Amazono. Vėlgi matome gamyklinis lipdukas, tai dėžutė nebuvo atidaryta. Ir mes pirmie atidarysime, iš jų pasižiūrėsim, kas yra. Tai taipogi dar yra vienas Bosch lipdukas, tam kad įsitikim, kad niekas nebuvo atidarnėjęs. Tai matome, kas yra rankena, sukimo raktas, sukimo veržlės, vėlgi garantijų šiek tiek. Ir aišku, pats šlifuoklis. Tai būtent dar tokios versijos, susietelių dar nesu matęs, ko gero čia oro paėmimas. Tai kaip matome, vėlgi eina be šepetėlių. Naujesnė versija ir aišku jaučiasi rankoje gan gerai. Tai toliau viską aišku pasižiūrėsim, kas kaip. Ir ko gero turėtų dar būti dantelis taipogi. Tai kaip minėjau, batareikas turim dvi štai čia. Bosch Professional, tai viskas tinka batareika visiem modeliam. Ir matome, viskas automatiškai veikia. Aišku, žiūrint pagal instrukciją, yra gan lengvas naudojimas būtent šito komponento. Tai retai aš jį naudoju, tiksliau ant savo elektrinio, bet štai spaudžius galima pakeisti bet kokį kampą, užsifiksuoja gan greitai. Tai manau didelis pliusas, kadangi dažnai reikia keisti kampą ir aišku gan patogu. Vėlgi nepaminėjau, yra pigesnė versija, būtent kartoniai dėžiai. Yra pigesnis, čia net 20 gal pinigų. Tokioj dėžiai yra daug brangiau, bet aišku mes kaip pastatysim naują garažą, jeigu dar bus gyvas šitas Bošas, mes surasim gražiai pakabinimus, padarysim visą kitą. Na ir aišku, rankenėlę galima prisukti. Man visą laiką dažniausiai patinka būtent iš viršaus. Ir aišku, galima ir apsukti poziciją priklausomai nuo kaip jums patogiau. Ir aišku, pabandysime kelis standartinius diskus, pažiūrėsim, kas gausi. Na ir pabandysime įdėmumo dėliai, tai kaip matome, yra varžtas, kuris fiksuojasi su išpjovimais. Jisai deda šia, čia jau matosi pagal bošinius yra šioks toks kabinimas. Ir aišku, standartinis diskas 115 mm, viskas tinka. Spaudžiame stabdį. Ir aišku, užsiveržia automatiškai. Tai sakyčiau, greičio gal yra gan pakankamai. Dabar pabandysime ką nors biškį trumpai pašlifuoti, tam kad pasižiūrėti, koks jo galingumas. Na ir aišku, įdėmumo dėliai, paimam paprastą metalą, štai matom aštrumas, įjungiam ir bandom šlifuoti. Tai sakyčiau, ko puikiausiai susitvarko, nedūsta, netgi spaudžiant gan stipriai. Puikiausiai šlifuoja, tai manyčiau, su tuo viskas tvarkoja. Tai vakar naudojome sukiklį ir išnaudojom tik vieną padalą, kaip matom ant batareikos, nes šitą buvo ant sukiklio ir parodysiu, kokį rėmą mes susukome. Tai štai rėmą, kokį susukome, yra gan nemažai skersinių, visur jo po 2-3 varžtus, kaip matome per visą rėmą. Ir išnaudojom tik vieną padalą, tai sakyčiau, batareika gan gera. Na ką, aišku, tiek šiam kartui, tai nėra daugiau ką parodyti, modelį matėt, žinot, kad 18 voltų, aišku, jau yra ir nauji, atsiranda 40, bet manyčiau, tokiam namų naudojimui tikrai nematau jokio didelio skirtumo, 18 ar 10, tai tikrai, manau, gan laikys ir batareikos geros ir dviejų batareikų, visiems šiem įrankiam tikrai pilnai užteks, plus dar galim dasipirkti kažkokį prožektorių, tai ir dar kažko, ko prisireiks taipogi, tai visi akumuliatoriai tinka, būtent Bosch Professional įrankiam ir jų yra gan didelis pasirinkimas.